kartą gyveno karalius, kuris kitokios mergaitės nenorėjo vesti, kaip tik visų gražiausia ir geriausia. Ir pripiršo jam tokią puikią mergaitę su aukso plaukais, kad ją žiūrėdamas atsigėrėti negalėjai. Karalius ją labai pamilo, bet jo senoji motina savo marčios baisiai nekentė ir vis laukė, kaip jai kažką blogo padaryti. Po kiek laiko jaunoji karalienė susilaukė labai gražaus sūnelio. Senoji karalienė jį suvysčius neva dėjo į lopšį, o iš tiesų įmetė į skrynelę, užvožė dangtį ir, nunešusi prie upės, paleido pasroviui. O į lopšį senoji pikčiurna padėjo suvystytą katiną. Ryto metą, atėję aplankyti naujagimio, visi stebėjosi tuo keistu gauruotu kūdikiu. O išvysčius pamatė, kad tai katinas. Karalienė nežinojo, ką sakyti, o karaliaus motina tuo jau visiems apskelbė, kad Marti, ragana būdama, katiną pagimdė. Antrais metais vėl tas pats buvo. Karalienei gimė mergytė, graži kaip saulės duktė. Senė motina kūdikėlį vėl išnešė į upę, o į lopšį padėjo suvystytą katę. Karalius dabar ant savo pačios labai užpyko. Jaunoji karalienė labai nusiminė ir daugiau vaikų nebesulaukė. O visi žmonės ją vadino bjaurę raganą. Bet tą naktį, kai karalieniai gimė pirmas sūnus, vienas žvejys mariuose žvejodamas išgirdo vaiko verksmą. Prisiyręs pamatė plūduriuojančią skrynelę, o ją susižvejojęs rado mažą kūdikėlį. Nudžiugęs skubinosi namo savo pačiai parodyti ir parsinešęs klausė: atspėk, ką skryneliai parnešu? Pati atspėti negalėjo. Tada žvejys pravėrė dangtį, parodė miegantį kūdikėlį ir sako: tu man kūdikio nedovanojai. Dabar aš tau parnešu nors rastinį. Skrynelėje jie rado puikius vystyklus bei drobes, o ant dugno ir pinigų žiupsnelį įviniota. Apžiūrėję kūdikį, pamatė tris aukso plaukus už ausies, todėl praminė auksaplaukiu ir augino kaip savo sūnų. Bet pinigus ir vystyklus skrynioje paslėpė, sakydami: pinigų mums nereikia, savo duonelės juk turime. Ir tam vaikui dar užteks, geriau jam viską saugokime. Kažin, ar šių dalykų jam kartais neprireiks. Po metų žvejys vėl susižvejojo skrynelę ir joje rado dailę mergaitę, taip pat puikiai aptaisytą ir pinigų dalelę jai skirtą. Rodėsi, ji esanti pirmojo sesuo, o radę tris aukso žvaigždes už ausies, praminė ją auksą žvaigždę ir su džiaugsmu augino. Ilgus metus abu vaikai žvejo namuose gražiai augo. Jau guvus buvo, kai kartą iš svetur parbėgo ir ėmė klausinėti: tėtyt, mamyt, ar tai tiesa? Kiti vaikai sakė, kad mudu ne jūsų vaikai, bet rastiniai, iš vandens sužvejoti. Ką galėjo žvejai daryti? Turėjo sakyti tiesą.
parodė abiejų skrynelės ir kas juose kiekvienam buvo įdėta. Visko pasiklausę ir viską apžiūrėję, tuo jie būdu tarė: dėkui jums už auklėjimą ir už jūsų gerumą. Dabar mes eisim į pasaulį tėvų ieškoti. Ilgai jie klydinėjo, visų klausinėdami, kol pagaliau labai pavargo bevaikščiodami. Užėjo į vieną miestą, ten nusipirko trobelę ir įsirengė puikų darželį. Neilgai trukus pasklido garsas po visą miestą apie auksaplaukį ir auksažvaigždę. O jie nei nežinojo, kad tėvai netoli gyvena, nes tai buvo tas pats miestas, kur jų tėvai karaliavo. Išgirdo ir senoji karaliaus motina apie tuos vaikus, o iš vardų suprato, kas jie tokie buvo. Nes aukso plaukus bei aukso žvaigždes buvo pastebėjus, kadaise juos vystydama. Galvojo šiaip, galvojo taip, galbūt galima juos kaip nors pražudyti. Persirengus, nuėjo ta ragana į jų namus. Visaldžia liežuviaudama, viską girdama: ak, koks puikus jūsų namelis, o ir patys, kokie jauni, gražūs. Širdukai, norėčiau matyti ir jūsų daržą, girdėjau labai puikus esas. Į daržą nuėjus, vėl vaidmainiavo: ak, kokia čia grožybė. Mano avaitė, ar tu puikiasias gėlės auginai? O visus medžius, bene tu auksinėlį taip dailiai pasodinai. Mano vištyčiai, didžiai puikus darželis. Bet kad būtų prie kiekvieno medžio kankalėliai, kaip tada skambėtų? O kur juos galėtume gauti? Tuo jau paklausė auksaplaukis. Žinau, ten ant kalno pilnas daržas. Tik vieną reikia parsinešti, tai per naktį atsiras ant visų medžių. Tai kad tuos kankalėlius turėtumėt, mano baltutėliai. Tai pasakius, ragana išstimpino, kaip kokia negerovė. Vaikus tiesiog į mirties nasrus jį siuntė, nes daržas ant kalno buvo raganų užburtas. Kas jame ilgiau negu vieną valandėlę pasilikdavo, daugiau iš jo nebeišeidavo, kokiu nors medeliu pavirsdavo. Seniai išėjus, vaikai pradėjo kalbėtis, ką reikėtų daryti. Auksaplaukis sako: aš einu parnešti to kankalėlio. Neik, neik, draudė seselė. Kažin kas ten tau gali nutikti? Nekalbėk, einu ir gana, nieko nebijau. Tai nors neužtruk, greit sugrįžk, meldė sesutė. Anksti rytą, pakilęs, išbėgo auksaplaukis ant kalno. Ten rado puikų daržą, didelį, be galo. Pasistiebęs, nusidrėskė vieną kankalėlį ir neatsigręždamas, lyg jieno genamas, bėgo nuo kalno namo, o parbėgęs prie medžio prikabino. Kita rytą visas daržas skambėjo, miela buvo klausytis. Senoji ragana atėjus vėl saldžia liežuviauja: mano dukrytė, kaip dabar puikiai skamba darže. Bet kad būtų ežerėlyje aukso žuvelių, tai dar gražiau būtų, mano balandėlį. O kur galima jų gauti? Vėl ten ant kalno rasi ežerėlį, mano jaunutėlę. Pasakė ir išvykšdeno. Anksti ryte išbėgo auksaplaukis ant kalno žuvelių parsinešti. O suradęs, greit parsiskubino ir darže paleido į ežerėlį. Kita rytą
Visas vanduo knipždėjo, vibždėjo, pilnas aukso žuvelių. Tos nardė blizgėdamos, net miela akims buvo. Išgirdus, ta senoji pikčiurna stebėjosi. Kaip vaikas galėjo gyvas išlikti ir iš to daržo išeiti? Bet dabar sumanė vaikus tikrai pražudyti. Kad ne abu, tai nors viena. Trečią kartą atėjus, vėl gyrė jų puikų į daržą. Mano dobilėliai gražu, labai gražu. Bet dar vieno daikto reikia, tiesos paukštelio. O kur jį gauti? Širdužyte, gento kalno. Galinėje troboje ant krosnies patupdytas. Tai pasakius, išėjo sau juokdamasi. Tikrai dabar vienas turi pradingti. Jei ištrusavus, toje auksaplaukis pasakė, tą paukštį turiu gauti. Sesuo kaip įmanydama atkalbinėjo, bet veltui. Kita rytą, pabudus, vėl brolį draudė. Mielasis, neik, man taip baisu širdy. O šią nakt taip keistai tave sapnavau. Brolytėlį, meldžiamas, lik namie, nes pražūsi. Bet tas, nieko neklausydamas, savo nelaimiai rytą išbėgo ant kalno. Lyg tyčia, laiko turėdamas, po daržą stimpinėjo, apžiūrėjo medžius bei gėles, paskui į vieną trobą užėjo. Ten tokių puikių dalykų rado, kad atsigėrėti negalėjo. Antroje troboje buvo pilna sidabrinių ir auksinių indų, trečioje gražių paveikslų, ketvirtoje puikiausių drabužių, penktoje pinigų ir žemčiūgų. Visur norėjo atsižiūrėti ir užtruko. Pagaliau priejo galinę trobelę. Pamatė paukštį betupint ir pasilipęs jau jį tvers. Tik skiblinkt, kaip stiklo šukelį. Ant žemės nukrito ir pasiliko begulys. Sesutė savo broliuko laukė dieną, laukė naktį, o kitą rytą atsikėlus, ėjo ant kalno ieškodama ir vis verkdama. Bevaikščiodama sutiko seną moterėlę. Ta jos pasigailėjo ir išklausinėjus pamokė, ką reikia daryti. Viską gerai įsidėmėjusi, mergaitė perbėgo daržą ir trobas, akių į šalį nepakreipdama. Surankiojo stiklus į prijuostę, pasilipus sugrėbė tiesos paukštį ir vėl tekina atgal, namo išbėgo. O iš daržo ją išbėgus, tik burkšt stiklai iš prijuostės išbiro ir tuojau pavirto vaikeliais, kurie visi to paukščio buvo geidę. Tarp jų pamatė savo pražuvusį brolelį ir greit už rankos nutvėrus namo vedėsi. O paukštį pintinėlėje namie pasistatė. Vėl nuskambėjo garsas per visą miestą apie laimingus vaikus ir jų paukštį. Karalius su karaliene, išgirdę tą naujieną, atėjo pasižiūrėti. Viskuo stebėjosi, o ypač tiesos paukščiu. Tuojau pradėjo jo klausinėti apie savo vaikus. Kas kaip atsitiko? Ar jie dar gyvi? Paukštis viską teisingai išpasakojo ir iš karto visiems besistebint rado tėvai savo vaikus, o vaikai savo tėvus ir buvo džiaugsmo be galo. O išklausinėję, kas visą tai padarė, sužinojo, kad kalta senoji karaliaus motina. Karalius supyko, liepė ją sugriebti ir surišta tokioje pat skrynioje į vandenį paleisti. Karaliaus namuose tėvai savo rastiems vaikams didžiulės vaišę surengė, į jas daug svečių sukvietė. Tik tave ir mane, rodos, užmiršo pakviesti.